Turim tokią ypatingą dieną ir jinai yra ypatingai svarbi vidaus reikalų sistemai ir visam mūsų valstybės saugumui. Todėl, kad daugybę metų buvo kalbama apie tai, kad Lietuvos pasieniečiai yra apginkluoti sovietinę ginkluotę, tai yra kalašnikovais. Ir šiandien mes užbaigėme tą etapą, kai mūsų pasieniečiai jau yra galutinai perginkluojami NATO standartus atitinkančią ginkluotę. Tam nuo 21 metų mes skyrėme apie 10 milijonų eurų. Ir šiandien tas etapas yra užbaigtas ir tikrai yra tai, kad nuo to mūsų pasieniečiai į Lietuvą taps stipresnė ir saugesnė. Ir tikrai manau, kad bendradarbiavimas tiek su kariuomenė, tiek įvairiausių krizių ir iššūkių įveikimas bus užtikrintas dar geriau. Taip pat kita labai gera žinia yra tai, kad taip, ta tokia bendra mūsų ginkluotė, standartas yra tas, kad mes einame į priekį, bet karinis aspektas, saugumo situacija, geopolitinė situacija mus taip pat verčia keisti savo požiūrį ir priimti labai svarbius sprendimus. Todėl esu labai dėkinga krašto apsaugos ministrui, kariuomeniai, už tai, kad buvo priimtas sprendimas skirti finansavimą ir šiandien bus pristatyta, kad pasieniečiai turės ir sunkiąją ginkluotę, tai yra kulkosvaidžius. Tam yra numatyta apie 3 milijonai eurų ir tai leis užtikrinti taip pat dar geresnę mūsų sienų apsaugą ir valstybės saugumą. Kalbant bendrai apie bendrą mūsų tarnybų aprūpinimą, aš tikrai noriu pasakyti, kad per visus šitos 4 metus buvo padarytas tikrai didelis pokytis. Ir šiandien mūsų pasieniečiai yra aprūpinti moderniausią ginkluotę, moderniausiam priemonėm. Ir žiūrint per visą laikotarpį, biudžetas augo beveik 50% iki 135 milijonų. Tai yra tikrai didžiulė suma. Taip pat buvo papildomi finansai iškovoti ir europinių lygmenių, tai yra 110 milijonų eurų. Ateityje taip pat yra numatyta 5 šalims apie 150 milijonų iš Europos Sąjungos institucijų. Ir kalbant apie mūsų sieną, šiandien galima drąsiai pasakyti, kad pasieniečiai šiandieną rodo aukščiausią profesionalumo lygį, turi visas priemones, visą techniką, kurios šiandien reikia mūsų sienų apsaugai. Ir europinių lygmenių mes esame pavyzdys, kaip turi būti saugoma siena. Tai yra fizinis barjeras, stebėjimo sistemos, tai yra ginkluotė, patrulio takas, taip pat yra jau ir kariniai dalykai, kas susijęs su kulkosvaidžiais ir kita sunkia ginkluotė. Tai, man atrodo, einame tinkamą linkmę ir tai tik sustiprins mūsų valstybę ir mūsų sienų apsaugą. Ačiū labai, ministrė. Aš pridėsiu galbūt dar keletą aspektų. Tai pirmiausia, iš tikrųjų, iš papildomo gynybos finansavimo, kuris šiandien žiniomis siekia 3,2%, tam tikrą dalį, 5 milijonus mes skiriam naujų kulkosvaidžių įsigijimui. Iš principo, esamų kontraktų pagreitinimui, tai yra ir kariuomenės skirti kulkosvaidžiai, bet priėmėm sprendimą, tikrai suvokdami visą apimančio saugumo svarbą ir kad ginkluotų pajėgų dalis pasieniečiai yra sena ir jos irgi reikia, kaip įmanoma, labiau ginkluoti ir sunkinti tą ginkluotę. Priėmėm sprendimą, kad apie 3 milijonus eurų tiek bus skirta būtent pasieniečių kulkosvaidžiams, belgiškos gamybos kulkosvaidžiams, labai moderniems, labai efektyviems. Tikimės ir manau, kad yra daug šansų, kad jau šių metų pabaigoje kulkosvaidžiai pasieks pasieniečius, nes kontraktai jau taip papildomi pinigai įmesti, tai iš esmės gamyba spartėja. Skaitinė išraiška, galiu drąsiai pasakyti, mes kalbame apie 150 kulkosvaidžių papildomai pasienio tarnybai, tai tikrai visoms užkardoms, matyti ir specialiosioms jūsų pajėgoms, bus tas pajėgumas pradėtas vystyti ir jis bus vystomas toliau. Kodėl to reikia? Tai kadangi, matot, scenarijų gali būti įvairių. Nuo tokio tradicinio konvencinio, kurį mes matom, divizijų karai, brigadų karai, dažnai vyksta ir, na, tokie mažiau konvenciniai, bet kinetiniai pabandymai, patestavimai. Šalia sienos, prie sienos, mes negalim išskirti įvairių scenarijų, gali būti nedidelės ginkluotos grupės įsiveržimas, ar ne? Daug kitokių įvairių pilkosios zonos scenarių. Ir
tokiuose scenarijuose pasieniečiai gali būti tie, kurie yra pirmieji, kurie reaguoja. Ir norint, kad jie reaguotų, jie duotų atkirtį į tokį scenarijų, jiems reikia sunkesnės ginkluotės. Tai Europa iš tikrųjų, na, kadangi iš tikrųjų po šaltojo karo pasienio tarnybos nuėjo daugiau į tą law enforcement paradigmą, daugiau teisėtvarkinę paradigmą, Ukrainos pavyzdys rodo, kad reikia nepamiršti ir kovinės galios. Tai mes šitais sprendimais šiek tiek, ta prasme, ir pasienio tarnyba šalia to, ką ir taip puikiai daro, stumtelėsim gerąją prasme į tokį stipresnį karinį standartą, į labiau tokį kovinę kryptį ir tai prisidės prie mūsų saugumo ir galimybių valdyti įvairius visokio plauko scenarius. Tai šitoje vietoje mes matom plačiai saugumo iššūkius ir šitas sprendimas tikrai prie to prisidės ir aš labai džiaugiuosi, kad ta mūsų sąveika, kooperacija, bendrystė tarp kariuomenės ir pasienio tarnybos jinai stiprėja. Tai į ką šaudysit, pasakykit? Aš manau, kad pirmiausia, mes turime pasirūpinti, kad tie ginklai pasiektų mus. Šiandien, kaip ir buvo pasakyta, mes užbaigėm apginklavimo, perginklavimo, tokia labai ambicinga projektą, kuris buvo nuosekliai gyvendinamas nuo 2021 metų. Antras etapas būtų apmokyti mūsų pareigūnus valdyti ginklus. Šiandien kaip tik mes pristatysime savo pareigūnų gebėjimus valdyti ginklą, šaudyti iš jų. Tai šiuo metu aktyviai dirbama su Lietuvos kariuomenė tam, kad organizuoti mūsų pareigūnų mokymus. Nenorėčiau detalizuoti, kiek ginklų kur bus skirta, nes tai ne vieša informacija. Bet noriu patikinti, kad visi ginklai bus dislokuojami labai arti valstybės sienos, mūsų padaliniuose, kurie užtikrina valstybės sienos apsaugą, taip pat ir pagal mūsų įstatymus tampa ginkluotųjų pajėgų dalimi karo atveju. Aš manau, šito projekto toks sėkmingas įgyvendinimas yra labai svarbus vertinant mūsų gebėjimus ginti šalį, vykdyti mūsų krašto gynybos funkciją integracijos į kariuomenę kontekste. 150 kulkosvaizdžių gana? Mes šiuo metu kalbame ir apie tolesnį stiprinimą. Vėl nenorėčiau detalizuoti, tie mūsų planai susiję su planais su Lietuvos kariuomenė, su gynybos planais, pagal šiuos planus mes turime atlikti tam tikras funkcijas ir matome poreikį ir toliau stiprinti savo pajėgumus.